yra velykinis sveikimas ukmergiškiam. Išdykauja žaidžia, liūdį siaučia, nežinodami, kodėl ir kam. Jeigu šita žemė kam priklauso, tai pirmiausia žino laikam. Sveiki visi, aš esu Matėjus, man yra 6 metai. Aš esu Luknė, man 7 metai. Esu Jurgita, dirbu socialinį darbą su šeimomis. Esu Juozas Songaila, bėgiojantis 30 metų. Esu Ukmergės vartotojų kooperatyva prekybos centro Pivonija vedėja Vilma. Esu Rasa Deliukevičiane, kada matosi vaikai mano. Esam paprasta ukmergiškių šeima. Esu Aldona Kalisnikienė, Ukmergės pirminio sveikatos priežiūros centro bendruomenės slaugytoja. Esu Angelė Liausienė, pensininkė nuo rugsėjo mėnesio, nebedirbanti. Šiandieną, kai mūsų visus kausto baimė ir neviltis, noriu kreiptis į jūs, mėly kolegos ir mūsų mėly pacientai, ir pakviesti jūs visus susitelkti ir nepalūžti. Žūtė šviečia, kaip ir nuotaika puiki, nereikia liūdėti šiuo metu, nereikia pulti į paniką, tiesiog susiimkime, pagalvokime, kaip galime šį laiką praleisti puikiai nusiteikę su šeima. Žinot ką? Karantinas yra labai geras dalykas. Galima likti namie, galima tėčiam padėti žaislego, statyti viską, daryti su tėvais, eksperimentus netgi. Dabar ateinam pasivaikščioti, mane radote čia šile, šitam puikiam sveikatingumo take. Ir kiekvieną dieną taip, po vieną ar po du, vaikštome ir vykdome savo kilometrus. Norėčiau padėkoti pirkėjams ir visiems lankytojams, kad šiuo laikotarpiu ateinat į mūsų parduotuvę apsipirkti ir atsakingai laikotės visų atsargumo reikalavimų. Dabar virusas užėjo ir visos varžybos nutrauktas, gyvenu kaip ir visi žmonės karantinė, bet kiekvieną dieną išeinu pabėgioti po valandą į mišką. Mes nesame gydytojai pagal profesiją, bet esame sielos gydytojai. Šiomis dienomis taip pat susidurėme su dideliais iššūkiais. Nuoširdžiai visus išklausome, padedame pagal galimybes. Aš esu namuose, nes karantinas, bet labai gėlai, kad auklėtas atsiuntė užduotėlių. Ir dar labai pasilgau draugų. Saulė šypsosi pro langą, spinduliais nusvietus dangą, paukščiai čiulba, gėlės kvepia, puosta mūsų velykų tak, jau pavasaris pas mus, laikas puošti malgučius. Norėčiau ukmergiškius pasveikinti su šventom velykom, palinkėti neprarasti geros nuotaikos, nepulti pesimizmą, džiaugtis, kad gyvename. Nuoširdžiai linkime atgimimo Ukmergei, darbo kolektyvui ir kiekvienai sutiktai šeimai. Norėtume palinkėti sveikatos, būti atsakingiems, neišeiti šiuo metu iš namų ir palinkėsime nenusiminti. Mėly kolegos, mėly mūsų pacientai, kviečiu branginti ir saugoti vienas kitą. Būkite stiprus ir drąsus, kad užtektų jėgų nugalėti visus sunkumus su artėjančiomis velykomis. Artėja šventos velykos. Ir tą progą, mėlyjei, noriu palinkėti ramybės ir susikaupimo. Likime sveiki. Linkiu visiems geros nuotaikos, sveikinu su velykomis ir tikrai tikėkimės, kad viskas greit baigsis ir mes būsim stiprus kartu. Linksmų sveikų velykų. Mylimi Ukmergės žmonės, artėja šventosios velykos. Linkiu, kad šios velykos, būdamos išskirtinės, jūs visus vestų vilties keliu. Mes visi išgyvenam sunkumus ir išbandymus, kurie mus moko, kad galim būti šiek tiek geresni, nei kad buvom prieš tai. Kristaus kančia, mirtis ir prisikėlimas mums visiems tikintiems duoda tikrą viltį, kad blogis visuomet bus nugalėtas. Virusas taip pat. Šis sunkus laikas praeis. Mes galėsime džiaugtis savo artimaisiais, savo mylimaisiais, bendravimu ir galėsim
leisti laiko tiek, kiek norėsim kartu, kai ateis mūsų laikas. Šiandieną kviečiu susitelkti maldai, kad mūsų viltis, tikėjimas, o svarbiausia meilė auktų kiekvieną mielą dieną. Neužmirškime, kad yra šalia artimųjų, kuriems reikia pagalbos. Jei negalim padėti fiziškai, galim padėti savo užtarimo malda. Melskimės. Skaitykime šventąjį raštą, kuris mus stiprintų ir dar labiau įgilintų į prisikėlimo džiaugsmą. Kad to džiaugsmo užtektų mums visiems ir mes jo galėtume drąsiai dalintis. Tad mylimi Ukmergės žmonės, sveikinu jūs su artėjančiomis šventomis Velykomis, su Kristaus prisikėlimo švente. Aleliuja!